Esu Raimondas, žinau, kad paskui metu girdėjote ne vieną piratavimo naujieną, įvairią istoriją, bet aš pabandysiu pasakoti dar vieną. Pagrindinė šios teorijos veikėjas yra vartotojas. Vartotojas domisi, iš kur daiktą gauti labai greitai, kaip jį patogiai eksploatuoti ir domisi, kaip tas daiktas iš viso jam būtų naudingas. Kartą vartotojas beeidamas pamato puikią programą už 199 litus. Jis ją labai įsimylė, galvoja, reikėtų ją įsigyti, nes jinai labai šustra. Bet čia pasirodo piratas, kuris sako, aš galiu gauti šitą programą už 0 litų. Vartotojas galvoja, visai gal geras pasiūlymas, nemažai juk staupyčiau, bet kažin, ar tai yra legalu. Piratas sako, kad tai yra legalu, nes tai yra paprasčiausias dalinimas ir pateikia kairiai esantį paveiksliuką. Tačiau ne visai tai yra tiesa, nes nesižvelgiama į programų kūrėjų norus. Labiau šitas piratavimas susijęs su identiteto vagyste, nei su paprastu dalinimu. Piratas tai yra žmogus, kuris nori visiems pasauliui parodyti, koks jis yra kietas techninė prasme ir kaip jis nori pasaulį supažindinti, ką jis turi. Bet štai ateina autorinių teisių gynėjas. Jisai sako, piratavimas yra blogai, labai blogai. Vartotojas galvoja, kodėl, bet autorinių teisių gynėjas niekaip nepaaiškina. Autorinių teisių gynėjas dažniausiai turi teisinį išsilavinimą, jokių psichologinių žinių ir jokio techninio išsilavinimo. Todėl jis nesuvokia, kodėl pirataujama. Vartotojas žiūri į produktą kaip į kažkokį neaiškų daiktą. Jis nesupranta, už ką mokėti, juk tai tik informacija, kurią labai lengva nukopijuoti. Todėl vartotojas pasirenka atsisiųsti, juk tai nemažai sutaupo jam lėšų ir nemažai nervų, nes nebūtinai dar ta programa veiks jo kompiuterį, jeigu jis nusipirks per tos visokius darėjimus. Štai, bet vieną kartą atsitinka problema. Vartotojas nusprendžia paskambinti programos kūrėjui. Programos kūrėjas, sužinojęs, kad vartotojas nepirko jo darbo, sako, ko tu iš manęs nori, kaip aš tau galiu padėti, jeigu tu man nepadedi. Programos kūrėjas turi nemažai techninių žinių ir jis šiaip norėtų vartotojams kuo daugiau padaryti gerų darbų, atsižvelgti į jų norus, tačiau jis negali, nes dažniausiai jo darbas yra nupirataujamas. O vartotojas tuo tarpu, kuo toliau, tuo labiau piratauja, yra labai laimingas, viską išbando, sužino daug įdomių dalykų, yra, žodžiu, labai laimingas. Bet vieną dieną atsitinka nelauktas dalykas. Į vartotojo namus pasibeldžia autorinių teisių gynėjas su policija ir sako, einam į teismą. Vartotojas galvoja, už ką mane, už ką? Teismo rezultatai, aišku, niekiniai, byla subliuška, nes autorinių teisių gynėjas nesugeba įrodyti savo argumentų. Be to dar bylos niekiniai rezultatais skatina ir nebaudžiamumą, atsiranda kitų žmonių, kurie nori piratauti. O pats vartotojas autorinių teisių gynėjus pradeda laikyti velniais. Maža to, tiek autorinių teisių gynėjas, tiek kūrėjas, tiek pats vartotojas patiria nemažai laiko ir finansinių nuostolių. Nes nei vienas, nei kitas negauna to, ko iš tiesų norėtų. Buvo padaryta nemažai klaidų. Pagrindinė buvo ta, kad autorinių teisių gynėjas orientavosi labiau į teisinius dalykus, bet ne į psichologinius. Tai yra žmonės vartotojus laikė paprastom dėžutėmis, bet ne žmonėmis. Pagrindinis dalykas, ką reiktų padaryti, kad viskas būtų daug geriau, tai yra
ieškoti bendrų kompromisų, kalbėtis. Tačiau visi vengia to daryti. Tikiuosi, ateityje bus kitaip. Štai ir viskas. Jeigu turite komentarų kažkokių, galite parašyti. Man elektroninį pasaulį.